Žengdami santuokų rūmų laiptais ar keisdamiesi aukso žiedais, pasižadame vienas kitą mylėti amžinai. Bet nei civilinė, nei bažnytinė santuoka neapsaugo nuo tam tikrų nemalonių situacijų ir nenumato visų sutuoktinių gyvenimo aspektų. Gal tai ir yra priežastys, dėl kurių Lietuvoje pastaruoju metu sparčiai populiarėja vedybinės sutartys. 2002 metais, kai pradėjo veikti tokių sutarčių registras, iki vedybinės sutartys Lietuvoje pasirašė tik 4 poros. Pernai jau per 200, o per pirmąjį šių metų pusmetį beveik 150. Po vedybinės sutartys 2002 pasirašė 20 porų, pernai daugiau kaip 400, o per pirmąjį šių metų pusmetį jau beveik 300. Vieni jas pasirašo praėjus vos kelioms dienoms po santokos, kiti ir po 14 bendro gyvenimo metų. Apie vedybinės sutartys, kuo jos skiriasi, ką juose galima numatyti ir kuo naudingos žmonėms, pasakoja Vilniaus rajono notarė Dalija Svirbutienė. Vedybų sutartis tai yra susitarimas dėl turtinių teisių ir pareigų. Šia sutartimi sutuoktiniai nustato savo teises ir pareigas naudojant, valdant, disponuojant turtą, taip pat gali būti nustatyta tvarka bei būdas, kaip bus padalinamas turtas ištakos atveju, sutuoktinių tarpusavio išlaikymo santykiai. Ir panašiai, meilė, kiti asmeniniai neturtiniai santykiai nėra šios sutarties reglamentavimo objektų. Netgi atvirkščiai, tokioje sutartyje negalima numatyti sąlygos dėl ištikimybės, amžinos meilės, riboti teises bei pareigas vaikų atžvilgių. Pats žodis ikivedybinė sako, kad tokią sutartį gali sudaryti tik tai asmenys, kurie yra nesusituokę, bet ketina sudaryti santuoką, tai yra pilnamečiai, veiksnus, skirtingų lyčių asmenys. Tokia sutartis įsigalios tik po santuokos sudarimo, o vedybų sutartį gali sudaryti jau esantys santuokoje asmenys, visiškai nesvarbu, kiek metų jie nugyvenę yra santuokoje. Tiek vienu, tiek kitu atveju sutuoktiniai pasirenka vieną iš įstatyme numatytų turto teisinių režimų. Tai yra vadinama visiško atskirumo, arba visiško bendrumo, arba bendrosios dalinės nuosavybės turto teisinį režimą. Įstatymas leidžia pasirinkti mišrų režimą, pavyzdžiui, nekilnojamas turtas bus kiekvieno iš sutuoktinio asmeninė nuosavybė, o tarkim automobiliai bus bendroji jungtinė nuosavybė. Arba galima numatyti, kaip bus naudojamos ir valdomos pajamos gaunamos iš asmeninė nuosavybė teise priklausančio turto. Sutartį leidžiama sudaryti ir tam tikram terminui. Tai būtų terminuota sutartis, jinai apibrėžiama arba laiku, arba tam tikrom aplinkybėm. Tarkim, sutartis įsigalios santuokoje gimus kūdikiui. Gyvenime gali būti įvairių situacijų ir tokią sutartį gali tekti keisti arba nutraukti. Kaip žmonėms elgtis tokiu atveju? Skirtingai nuo kitų sutarčių, sutuoktiniai nusprendė pakeisti ar nutraukti sutartį, jie turi gauti iš ankstinį teismo leidimą. Todėl prieš sudarant tą sutartį derėtų pagalvoti, ar jinai turi būti neterminuota, ar jinai turi būti terminuota, ar numatytos sąlygos yra priimtinos, ar jos bus įmanomos įvykdyti gyvenant santuokoje. Vieno iš sutuoktinių iniciatyvas sutartis gali būti nutraukta tik teismo sprendimu. Tačiau yra tam tikros nuostatos, kurios pradeda galioti tik tai po santuokos nutraukimo. Į ką dar turėtų atsižvelgti žmonės nusprendę sudaryti iki vedybinę ar povedybinę sutartį? Ką paprastai bendraudamas su jais patarė notaras? Jų neturi įtakoti niekas, ypač sužadėtinių neturėtų įtakoti tėveliai, sudaryti ar nesudaryti tą sutartį ir kokią variantą iš galimų jiems pasirinkti. Kiekvienu atveju sutuoktiniai sudarydami tokią sutartį, ketindami sudaryti tokią sutartį, jie patys turi pagalvoti apie tai, kaip jie mano gyventi, kaip jie mano verstis ar nesiversti, kažkokia komercinė veikla, turėti kažkokį verslą, kaip jie planuoja, kokia didelė jų turėtų būti šeima ir be abejo, tik
tai tam blogiausiam atvejui, jeigu taip jau atsitiktų, numatyti tą turto dalybų būdą bei tvarką. Jeigu asmenys pageidauja jau esantis santokoje, ypač pageidauja nustatyti jau dabar įgyto turto teisinį režimą, be abejo, notarui turi būti pristatyti dokumentai, patvirtinantis nuosavybės teisės į tą turtą, bei reiškia, jų pageidavimą, jeigu tas turtas yra apsunkintas, tarkim, hipoteka, turi būti tam tikri leidimai. Jeigu yra vėlgi nepilnamečių vaikučių, turėtų būti sąlyginai atsižvelgiama ir į jų interesus. Labai dažnai asmenys pageidauja, kad vedybų sutartyje taip pat būtų apribojama galimybė paveldėti, apribojama galimybė auklėti vaikus, tai kaip jau minėjau, tokios sąlygos yra neleistinos. Visais atvejais, panašiai kaip ir sudarant testamentą, mes labai siūlome pagalvoti, ruošiame projektus įvairius, deriname ir sutuoktiniai pasirenka jiems priimtiną variantą. Apie Lietuvoje sparčiai populiarėjančias vedybinės sutartis pasakojo Vilniaus rajono notarė Dalija Svirbutienė. O jums, gerbiami žiūrovai, primenu, kad jūsų klausimų laukiame adresu redakcija@5ci.lt. Iki kito karto. Sudie.